Sveiki. Sveiki. Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas staiga pakeitė vyriausybę ir paskelbė apie naują konstitucinę sąrangą, Rusijoje naują valdžios vertikalę. Rusų leidinys Komersant pranešė, kad prieš naujametį Dmitrijus Medvedevas, buvęs jau premjeras, siūlė kitokį modelį, siūlė stipresnę prezidentinę valstybę, bet Putinas atmetė ir jo modelį, ir patį Medvedevą. Ir dabar pagal naują modelį Duma skiria vyriausybę, federacijos taryba, jėgos struktūrų vadovus ir teismų pirmininkus. Na, ir yra valstybės taryba, kuriai pats Putinas ir vadovaus. Medvedevas ir Putinas vadovaus. Ką tai reiškia? Kodėl būtent dabar įvyko tokie staigūs pokyčiai jūsų manimo ir kokia bus ta nauja valdžios vertikalė? Kodėl ne prezidentinė? Na, greičiausiai tos vertikalės daugiau nereikia tvirtinti, nes valdžia yra pakankamai stipriai vienose rankose ir akivaizdu, kad Putinui reikia kitas problemas spręsti, iš dalies dėl sankcijų, iš dalies šiaip dėl ekonominių problemų. Akivaizdu, kad padėtis ekonomikoje, šalyje nėra su jie viskas tvarkoj ir akivaizdu, kad tokioje situacijoje reikia vienok ir kitokių pokyčių, galų galia matomų pokyčių, galų galia vadovus reikia keisti. Na, kaip visi tokie autoritarinio tipo vadovai, jie paprastai linkia taip daryti. Na, sakykim, neveikia kažkas, tai viduriniosios grandies vadovus visus pakeičiam, naujus sustatom. Gal kažkas pajudės, inercija, ne, atsiras kita. Tai Putinas be abejonės tokią taktiką irgi naudoja ir bandydamas tiesiog parodyti, kad jisai rūpinas ne vien užsienio politiką ir ne vien gynybą, bet ir žmonėmis. Akivaizdu, kad tai susiję iš dalies, kaip ir minėjau, su sankcijomis ir iš kitos pusės yra kitas aspektas, kad vis dėlto reikia, jeigu nori, kad sankcijos kažkada būtų ateityje nuimtos, reikia vis dėlto atrodyti labiau demokratiškų, nei kad tu esi dabar. Ir ten tie nauji struktūriniai pakeitimai leidžia tau atrodyti demokratiškų. Bet tie pokyčiai, pasikeitęs premjeras, naujas premjeras yra Michailas Mišustinas, vargu ar labai džiugina Rusijos visuomenę, nes Michailas Mišustinas vadovavo mokesčių tarnybai Rusijoje, ir kuri taip gerai rinko mokesčius, kad Mišustino žmona yra Forbes žurnalo paskelbta viena turtingiausių valdininkų žmonų. Tai kažin, ar Mišustinas yra tokia džiuginanti visuomenė naujiena? Na, greičiausiai ne, bet jisai yra žmogus, kuris gali užtikrinti kontrolę. Kitaip sakant, net ir pasikeitų žaidimo taisyklėms, kur vis tiek ministrai ten, sakykime, dūmos yra skiriami, kitaip sakant, kur labiau politinis establishmentas didesnį vaidmenį vaidina skiriant ministrus, tai toks žmogus, kuris linkęs į kontrolę, linkęs į apskaitą, į tvarką, jisai reikalingas. Aišku, kad jisai ten vagia, tai čia yra kitas aspektas. Tai Putinas šiuo atveju ieškojo nepopuliarių sprendimų, bet norėjo stiprinti vertikalę. Taip, iš vienos pusės sudarydamas regimybę demokratinių pasikeitimų, jisai tvirtina tą pačią vertikalę. Vertikalė vis tiek nežiūrint to, kad jinai yra labiau laisviau formuojama, kitaip sakant, daugiau dalyvių dalyvauja ją formuojant, jinai vis tiek išlieka pakankamai gerai kontroliuojama. Rašo Rusijos ekspertai apie tai, kad nauja valstybės taryba su Putinu ir Medvedevu prieš akį bus panašiai į sovietmečio politbiurą, kuris viskas spręs, kaip jūs manot, panašu į tai? Na, visų pirma, politbiuros tai vis tiek turėjo ideologiją, ne, labai stipriai ideologiją. Čia, na, kaip ir visais atvejais, kada mes turime autoritarinius režimus, jie paprastai, na, aparto tokio efektyvumo, neefektyvumo lozungo, tvarkingos apskaitos, jie nieko daugiau nieko negali pasiūlyti. Kitaip sakant, tai čia toks veikia jie kaip kinietiškas bankas, kur pinigai įeina, bet neišeina. O kodėl būtent dabar tos permainos, tokios staigios, skubios? Ar kažkas įvyko? Na, matyt, vis dėlto čia yra susiję truputį ir su Irano įvykiais. Vis dėlto akivaizdu, kad jiems Rusijai tapo akivaizdu, kad nėra konsoliduotos pozicijos NATO fronte, Jungtinėse Amerikos valstijose. Jungtinės Amerikos valstijos pačios viduje labai susiskaldžiusios. Trumpo demaršai prieš Iraną vis dėlto neatnešė jam jokių dividendų, didelių dividendų tikrai neatnešė. Politinių orientacijų prasme susiskaldimas didžiulis, matome, kas vyksta kokioje Libijoje, kas vyksta tam pačiam Irake, žodžiu, visų sąjungininkų įsipareigojimai irgi yra tokie, šiaip sau.
Tai tokia situacija, akivaizdu, kai Putinas supranta, kad jam čia ko gero nelabai reikia ir ko daug ieškoti. Kitaip sakant, patys problemų prisidarote, o aš šitoj situacijoje paprastai ieškosiu na, savo teisingų žvaigždžių įsidėliojimo danguje. Kitaip tariant, Putinas šitų permainų ėmėsi todėl, kad jaučiasi silpnesnis, kaip kai kas dabar sako, ar kaip tik atvirkščiai trukas stipresnis? Stipresnis, akivaizdu, kad jis yra stipresnis ir iš kitos pusės jis bando tuo išspręsti visą eilę savo problemų, visų pirma susijusių su sankcijomis. Na, bet jo situacija gerėja. Susitikimas su Angela Merkel, Vokietijos kanclerė, yra nušviečiamas kaip toks labai pozityvus, šiltai praėjęs. Na, ir dėl tos pačios Libijos iniciatyvos šį savaitgalį vakarį vyks Berlyno konferencija skirta Libijai. Na, akivaizdu matoma, kad didžiosios Europos valstybės bando atskirai tarti su Putinu. Na, ir pavyzdžiui, tai pačioje Berlyno konferencijoje iš tos konferencijos formato yra į tą formatą neįleista, pavyzdžiui, Graikija, kur yra tiesiogiai suinteresuota Libijos konfliktu, kadangi yra turkai kvestionuoja ekonominės sienas Viduržemio jūroje. Kitaip tariant, režimas jaučiasi gan stiprus, ramus ir todėl ramėjimas į tų permainų, kurios taip, akivaizdu, bet iš kitos pusės bando pagerinti savo įvaizdį ir dar sustiprinti tą įvaizdį, kaip tokio, na, tiesą šviesą ir protingumą nešantis režimas. Ačiū. Ačiū.